Na, o tėvams irgi yra gera naujiena. Evangelija visą laiką yra geroji naujiena. Šios dienos Evangelija prasideda klausimu, tai kągi mums daryti, bet prieš tai yra tekstas praeito sekmadienio, kur trumpai, taip, apibendrinant, galima sakyti, angių išperos, jeigu neatsiversite, degsite. Ir minios nuščiūva, sako, čia labai viskas rimta. Ir kažkaip tai susigriebti, kad išsigelbėti. Tai ką mums daryti, klausė Jono Krikštytojo, kuris taip griežtai ten su kupranugario vilna apsigaubęs. Tikriausiai nelabai susišukavęs, atrodo grėsmingas toks griežtas. Ir jis ima vardinti. Ir jis išvardėjo tris dalykus, ką daryti, kad išvengti to pragaro kančių, kurios šiaip nelabai malonios. Nors ir šalta, bet žinokit, patikėkit, per karštą vis tiek. Tris dalykai. Pirmas dalykas, sako, reikia dalintis. Tai, kai jis sako, kas turi dviejus marškinius, tai pasidalyja su neturinčiu. Ir kas turi ko valgyti, tegul tai padaro. Dalintis. Pirmas dalykas. Grįžkite prie gebėjimo dalintis. Ne tai, kad dalinti porcijas, bet dalintis reiškia pamatyti šalia stokojančią brolį sesę. Antras dalykas, sako muitininkams, reikalauti tik tiek, kiek nustatyta, ne daugiau, norma. Nereikalaukite daugiau, negu jums nustatyta. Trečias dalykas, tenkintis tuo, kad turi. Čia kareiviams, jis sako, nieko neskriauskite, melagingai neskūskite, tenkinkite savo algą. Ne tai, kad būkite kaip aš, Jonas Krikštytojas, gyvenkite dykumoje, valgykite skėrius ir medų tik tai, jeigu rasite. Ir viskas, baigėsi atostogos, visą laiką bus adventas dar blogiau. Gavienė. Ne, jisai sako, taip, yra svarbu alga, reikia išlaikyti šeimą, bet tenkinkite savo algą, nesistenkite kažkaip išspausti daugiau, nes tokiu būdu skriaudžiate kitus. Iš esmės, dalintis ir reikalauti tiek, kiek nustatyta, tenkintis alga, tokio saikingumo laikytis, na, nėra labai kažkokie sunkus dalykai, tai yra įmanoma, ne per daug sudėtinga. Tas truputis labdaros teisingumo, saikingumo, iš tikrųjų gali iš esmės pakeisti mano širdį, santykius netgi šeimoje, bendruomenėje, visuomenėje. Kodėl? Jonas Krikštytojas žino, kad šitie dalykai, jie veda į tokį vieną labai svarbų aspektą mūsų gyvenime, kad širdis per šitos tris patarimus yra pajėgi nusigręžti nuo savęs, nuo vien tik tais matyti savo problemas, savo kažkokius tai reikalus, susikoncentravimo į savęs, į matymą savęs kaip pasaulio tokio centro, atsigrėžimas į kitą. Tai laisvina, tai yra būtent tai, kas mus išvaduoja nuo tos ugnies. Ar ne, prisiminkime didį įsakymą. Mylėk, viešpatį Dievą savo, ar ne, ir artimą. Mylėk, tai yra viskas išskyrus pasistatyk aplink save sieną ir daugiau nieko nematy kaip tik save. Tai nėra meilė. Tai labiau egoizmas, savimeilė. Ir Jonas Krikštytojas dėl to labai ir šėlsta iš meilės savo klausytojams, sako. Tai yra labai svarbu, atsigręžk į kitą. Iš esmės, Jonas Krikštytojas priekaištauja dėl nejautrumo artimui ir godumo pinigams. Nu, tokio, kaip sako, mamona, tarnavimo mamonai.
Šventasis Paulius pirmame laiške Timotiejui sako, visų blogybių šaknis yra godulystė. Iš čia kyla visokios bėdos mūsų gyvenime. Godulystė. Tai yra toks baisus pilvas, į kurį, kiek bemestum, sako, negana, dar, dar. Ir akis vis ieško, ką čia darė įmetus. Ir pilvas darosi vis didesnis, kaip sako, už akis. Iš esmės, mirties akivaizdoje, tų liepsnų, apie kurias kalba Jonas Krikštytojas akivaizdoje, ta mamona, tas pilvas negelbės, neišgelbės tikrai. Atvirkščiai esame kviečiami šį džiaugsmo sekmadienį sudėti savo viltis į viešpatį, kuris, kaip sako tas pats Paulius laiške Timotiejui, apščiai visko mums teikia mūsų džiaugsmui. Prisiminkim ir ką tik skaityta antrąjį skaitinį. Visuomet džiaukitės viešpatį. Ir vėl kartoju, džiaukitės. Jūsų meilumas tebūna žinomas visiems. Sako, nu, būkit dėmesingi, dalinkite su kitais, būkit jautrus. Tai yra meilumas žmonėms. Viešpats yra arti. Per daug nesirūpinkite, bet visuose reikaluose malda ir prašymus su padėka jūsų troškimai tesidaro žinomi Dievui. Štai priešnodis vaistas nuo godulystės, nuo kuri nebūtinai yra, kad ten labai daug kažkokių pinigų trokštam, bet godulystė gali būti tiesiog norėti pasiimti visą pyragą, kuris kainuoja 3 eurus 52 centus ir nepalikti savo brolio arba sesiai. Tai jau yra irgi godulystė. Ir Paulius sako filipiečiams, visuose reikaluose malda ir prašymus su padėka jūsų troškimai tesidaro žinomi Dievui. Pavesti savo rūpešius Dievui. Jeigu stokojame, jeigu yra iš tikrųjų poreikis, stygius, prašyti Dievo. Ir ką esi pamini, tie trys dalykai, kurie atliepia šiek tiek Jono Krikštytojo patarimus, tai yra malda, prašymas ir padėka. Iš esmės, nu, kas yra svarbu kovojant su šitą godulystę, tai dėkojimas. Tas, kuris serga godulystė, niekada nemoka dėkoti, jis net neįvertina tai, ką turi. Čia kaip tam varniukui, kur atneša varną, musę arba kokį žiogą, įmeta į burną, sako, dar, dar. Negana, jis žodžiu, laiką alkanas. Tas, kuris dėkoja, sako, viešpatį, nu, aš gavau, ačiū, nu, dovaną. Tikrai, tas, kuris moka vertinti, jisai dėkoja, moka tuo pasitenkinti. Ir iš čia kyla džiaugsmas. Džiaugsmas, apie kurį šį sekmadienį mes ir mastume. Ir taip pat iš to dėkojimo neišvengiamai kyla ir tas, tai ko labai trokštame, Dievo ramybė, meilumas žmonėms, apie kurį kalba Paulius. Džiaugsmas viešpatyje. Na, tai galbūt pabaigai tokia iliustracija. Vaizdinga, žodžiu, yra toksai pasakojimas apie džiaugsmamiestį ir darbamiestį. Džiaugsmamiestyje gyvena žmonės, kurie moka džiaugtis, švęsti, kažkaip susirenka sekmadieniais į mišes, dalyvauja, kažkaip labai neskuba išbėgti, džiaugiasi priimta komunija viešpatie žodžiu, jo teikiamų išganimų, po to grįžę namo, džiaugiasi dalindamiesi šventiniais pietumis, ir su kaimynais gerai sutarė, žodžiu, linksmas miestas, džiaugiasi, moka žmonės gyventi. Aišku, eina ir į darbą, bet taip pat švenčia šventes, sekmadienius. Bet kai nuvažiuoja aplinkinius miestus, nu, jie pamato, kad jų
džiaugsmamiesčio namai yra mažesni, gatvės siauresnės, žmonės gyvena viens kitą arčiau, kažkaip ten per langą paduoda viens kitam, jeigu trūksta prieskonių ar kokių daržovių, arba kokio dešrą, jeigu kaimynas turi daugiau, dėl to namai labiau viens kito arčiau. Ir jie po kiek laiko ima gėdytis, kad kitų miestų gatvės platesnės, namai didesni, žmonės turtingesni. Ir jie susirenka, sako, ką darysime? Susirenka miesto tarybą ir nusprendžia, kad nereikia galbūt kažkaip nebešvęsti tų švenčių ir sekmadienio, nu, reikia dirbti. Ir taip pat reikia daugiau darbininkų, tai nusprendė, kad reikia taip pat į darbą priversinai vesti ir moteris, kad jos kadangi jos rūpinasi vaikais, seneliais, ligoniais, nuspręsta yra, kad reikia tuos vaikus vesti į darželius, į mokyklas vyresnius, senelius į senelių namus, o ligonius į ligoninės. Taip, žodžiu, džiaugsmamiestis ima suktis. Dirba ten, pluša, žodžiu, vyksta statybos. Galiausiai sako, gal mes pakeiskim tą nusibodusį pavadinimą džiaugsmamiestį į darbamiestį. Mes dabar darbo miestas. Galiausiai žmonės ima darytis pilki, ruškani, nes nebemoka. Tu prasme, nebeskiria laiko susitikti, džiaugtis ir panašiai. Ir įsivaizduojat patys pabaigą, galbūt ir iš mūsų patirties tas darbamestis labai kažkaip tai gal ir savas, pažįstamas, kur kiekvienas truputėlį jaudinas ir ar čia dabar geresnį namą pasistatiu negu kaimynas, ar turi ten geresnį arklį arba mašiną negu kaimynas ir ima labai nerimauti, kad sukauptas tas mažas turtas, kurį sunkių prakaitų sukaupė, kažkaip neišsibarstys ar kažkas jo nepavoks. Ir žmonės susvetimėje darosi liūdni ir skubantis. Kartą tuo buvusio džiaugsmamiesčio vaikų darželis aplanko senelių namus ir ten kažkaip vaikai išsiaiškina, kad iš senelių, kad anksčiau buvo džiaugsmamiestis ir sako vaikai, bet tu kas, nu, kas čia ypatingai pasikeitė? Senelis sako, nu, žinot, nu, didžiausia bėda, kad nebėra tų švenčių ir sekmadienių. O vaikai sako, o kas yra šventė? Tai brangus tėveliai, dabar vaikai išėjo yra į pamokslą, bet kai jie grįž, kai jūs grįžite namo, tikriausiai jums nereikės mokyti jų, kas yra nu, šventė, kas yra šventimas, ar ne? Šventimas, kuris iš esmės yra ne vien tik tais matuojamas pagal tai, kas ant stalo padėta, bet mokėjimų, gebėjimų, kaip Jonas Krikštytojas, kad kvietė Evangelijoje atsigręžti į kitą. Tam reikia labai nedaug mokėtis džiaugtis kitu, kuris yra šalia. Didžiausias kalėdų stebuklas, kurį mes galime prašyti viešpaties, yra ne tai, kad vaikščiotumėm vandenimi, kad kilnotumėm kalnus, kad prikeltumėm mirusiuosius netgi, bet didžiausias stebuklas yra gebėjimas vaikščioti ant žemės, čia ir dabar, būti čia ir dabar ir mokėti branginti tuos paprastus dalykus, ramybę, grožį, šitą atsigrėžimą, gebėjimą atsigrėžti į kitą, būti jautriam, stokojančiam, būti jautriam tam, kuris yra kažkaip tai nuskriaustas arba su kuriuo yra galbūt neteisingai pasielgta. Priimk viešpatį mūsų tau atneštas maldas, prašome. Tikrai priimk mūsų taip pat atsineštus rūpeščius, turime visokiausių
sunkumų, galbūt sielvartų širdise. Tau jos su pasitikėjimu pavedame. Gelbėk mus nuo nejautrumo, nuo nejautros širdies, nuo godulystės dvasios. Ir taip pat padėk mums džiaugtis kasdien tavo teikiamomis malonėmis, tais žmonėmis, kurie yra šalia mūsų. Švenčiausia mergelė Marija, šventasis Juozapai, padėkite mums visuomet džiaugtis Viešpatyje. Amen.